Oi, kosminis mačas ir, manau, nešvarus mačas labai. Manau, sunkus ir teisėjam, ir visiem, nes buvo daug prasiveržimų tokių, tikrai, nu, manau, nebuvo teisėjam šiandien labai lengva. Bet taip viską, žinot, subendrinus, nu, turėjom ramiau sužaisti galą. Kažkaip įsibėlim, aišku, visą laiką tai būna, mūsų žaidėjai ten realiai žaidėm mažų penketų, visi po daug minučių žaidė, šiandien ta žaidimas Edvinui nesiklyjavo, kitus reikėjo leisti, ta rotacija sumažėjo, didelio negalėjom, nes netiko. Tai sakau, gal tas biškį galva suveikė, mes ten galo Taurui liepiau įsimesti, jeigu ne laisvas žmogus, sakau, mesk į kojas. Tai manau, jis tas 2 sekundės pamatė, kad nelaisvas, žinot, ir iš karto suveikė apsaugos sistemą, kad geriau į kojas ir dar kartą įsimesti. Nu, yra kaip yra. Bet svarbiausia pergalė, kur aš manau, mumi labai svarbi, nes ir kovojant, manau, palaikant intrigą tarp tų trijų komandų, kovojant dėl 6 vietos ir kaip bebūtų, dėl atkrintamųjų netgi. Viskas, tai aš manau, tikrai gal nepasakysiu, kad sužaidėm kokybiškai, bet pergalė yra pergalė. Dabar labiau atsiputimas dėl to, kad realiai saugus dėl tos šundos pozicijos, tiesioginė oponenta įvykė, tai yra dar žinoma Kėdainiai. Ar labiau žvalgytės jų iš pat pradžių dėl tos 7-6 vietos? Ne, nu, ta prasme, mes iš karto jau senai apie tai žiūrėjom, galvojom, bet, nu, galiu atvirai pasakyti, čia, jeigu atvirai tos netikėtos Klaipėdos pergalės sumaišė viską, nes realiai Klaipėda pasinėjo sekundę prieš Lietkabelį, tas pats vakar matėt prieš Mažeikius tuos, labai tokių Utena ta pati išvyko, nėra lengvų, tai tikrai jam bango žaidžia, matėt ten ir vakar, ir ryte, aš manau, tie buvo abejotini dalykai, kur aš manau, nu, pagal visą dalyką jie turėjo pralaimėti, tai būtų ją pralaimėję, jeigu dar kokie 2, tai čia būtų dar didesnė intriga. Dabar jie turi tų namie, tų rungtynių, aišku, man labai svarbios rungtynės, kitą pirmadienį čia suklaipė. Šiandien šiaip super chodiška ta pabaiga, žiūrint tas rungtynės, kažkaip man prisiminimų buvo iš praėjusių metų bronzinės serijos su Lietkabeliu, nebuvo tokių prisiminimų, kad čia gali prisižaisti. Tai aišku, visą laiką, nesakau, ta rotacija, žiūrėkit, turėjom 11 žmonių, bet jauni vaikai, mažai ką šiandien įvarėm, Edvinui sakau šiandien, ne ta diena jis nejautė to žaidimo ir esmė, Ivano mes negalėjom. Tai žiūrėkit, mes vėl liekam, 2 žaidėjai, 5 žmonės rotuoja, 6 kai tik rotuoja, nes tie tarpusai tikrai labai sunku, aišku, mes šiais metais pripratę taip žaisti. Bet gerai, kad dabar yra savaitė beveik laiko pailsėti. Jeigu tos savaitės nebūtų, tai čia su tokia rotacija mes kaip žaidėm ir Europos taurį, su ta rotacija man labai sunku buvo atsigauti. Bet aš tikrai savo, nenoriu veltis į tos dalykus. Su pergalė žaidėjus, Jonava, manau, mes šiandien mums labai svarbi buvo pergalė. Negaliu pereiti prie jokių rungtynių vėliau, nes jaučiamėms apvokti, parašėm protestą. Aišku, žinau, tie protestai, jie nieko nekeičia, nes tik nepagalvokit, kad čia mes ieškom kažkur, čia verkiam ir šlenom. Tai buvo kertinės mums rungtynės. Nesakau, kad dar neturim galimybių, bet tai buvo, mes sakykime, ar mes galim realiai kabintis į atkrintamąsias. Tai buvo labai svarbios rungtynės, vyrai žinojo, todėl iki galo kovėsi. Ir va, to dalyko kažkaip tai sunku suprasti. Ta prasme, perimam kamulį, ant greito Šakilas Keitas eina. Aišku, nemačiau iš nugaros, bet paskui parodė pakartojimą. Tai, nu, 10 000% ar 1 000 000% buvo nesportinė pražanga. Ta prasme, jis traukė kamulį, jam užsikabina Larsonas, jokį ten kamulį žaidimo. Ten iš Šakilo Keito įsivaizduokit, traukinys atvažiuoja. Ir tu bandai kažką iš perono ištraukti, tai čia kamulį, nu iš jo netims. O ten buvo Taifova ranka čia, ant abiejų rankų, jisai kelia, jisai negali pakelti, nes tiesiog pasikabino žmogus ir griūna į autą su kamuliu. Ir naukolas. Tiesiog nemačiau, nereagavau, nes jeigu būčiau tokią situaciją pamatęs, tai tikrai būčiau, nu, kaip sakant, netaip ramiai sužiūrėjęs. Ir pats tai, kitas atrodė, kad nereagavo labai. Čia turbūt dėl to, kad ką tik techninę buvo gavęs. Jis buvo techninę gavęs, aš jį ataudžiau už tai. Jis nugriuvo ir iškėlė rankas. O, teisėjas, kaip sakant, už iškeltas rankas, nežinau, ar gali duoti. Tai davė mums.
Tai va, tai rašyje taužiau, sakau, klausyk, tu čia taškas į tašką grajus, ką tu čia darai tam? Viskas, treneri, ne, viskas. Tai jis tiesiog nereagavo jų nieką, bet tai šiaip tai tragedija mums nu, padaryta, kaip klubui tai didžiulė žala. Nu, tai ka, dabar kas iš to ten, nuims teisėja, žiūrės tą komisiją, visą kitą, bet kaip tokio dalyko nematyti, man tiesiog, vat, žmogiškai, prasme, aš nei prieš vieną ten nesu teisėja. Ta prasme, normalūs vyrai bendraujam ir ten ir šiandien buvo bendravimas, bet kaip tu tokį praleidi dalyką? Čia pavokta pergalė visiškai. Trukinių pabaigoje buvo ir daugiau tokių kontroversiškų tų sprendimų, tas irgi, kai nuo Jogėlas paliko aikštę kamuolys, prieš tai buvo užminta kito linija, niekas nebuvo fiksuojama po to pražanga prieš Van der Plasą iš toli atakuojant, irgi kartais tokios situacijos būna ir nesportinės pražangos. Taip. Esate per visą savo karjerą atsimenat tokias labiau kontroversiškesnę pabaigą, žvelginti tokius sprendimus realiai? Ne, nu dar taip skausmingai nesu buvęs apvoktas, iš tikro, tai per skaudžiai. Ta prasme, atimta galimybė visiškai, nu taip nematyti, nežinau, čia, nu kaip taip, ne, tiesiog net sunku suvokti, kaip taip galima nesušilti, nieko. Ir dar atiduoti jam kamulį, o jas, neįtikėtina. Bet, nu, pasirodo krepšinėje, kaip čia, atrodo nemažai mačiau, nemažai praėjau, bet dar tokia situacija nebuvo iš tikro. Bet aš šiaip dėkingas vyrams, nes tikrai galima pripažinti, kad bet gerai pataikė. Tuos tritaškus, ten tikrai, nu, du tritaškus, tas pats vaikinas, aš jo dar neįsigaretas, ane? Nu, ten iš 10 metrų du tritaškus tokius, nu, kosminius, ane? Nu, pataikė. Larsonas, žinom, kad metikas lygiai taip pat, ten iš 10 metrų porą tritaškų. Tikrai gavom tokių, nu, nelogiškų, sakyčiau, visiškai. Tai bet mes buvom rungtynėse ir tiesiog turėjom jas pasimti, laimėti. Tai jo, ten reiktų pažiūrėti, jo gėlos, tuos visus bairius, ten kojos, pakišimas, bėga baslykas koja, kiša, nu kažkaip tai yra, nu čia yra nesportinis, visiškas, negarbingas žaidimas. Tai reiktų matyti tiesiog, bet nu ten aš jau į tokius dalykus, į niuansus nebeinu. Nu saugokit metimo fazės. Nu, žiūrėkit tas metimo fazės, vienas prašymas, ten aikšteliai, kova, kontaktai, vyriški, aš nesinori tokių, žinai, pigumų ar dar kažko. Ko galbūt šiandien ir nebuvo, negali sakyti, bet nu, šitai metimo fazė nematyti, tai taip truputį kažkaip net. Bet, tai sakau, dėkingas vyrams už tą, nes vis dėlto reikia pripažinti jo nava, taip tarkim, beveik visa su jau ritmu ir tikrai naujokas jų yra pakankamai aukšto lygio, matosi žaidėjas, tikrai padedantis. Ir aišku, mes irgi visi, sakykime, šiandien buvom, bet na, bandžiau šiandien. Ir Šonui galbūt nebuvo pati geriausia diena, sunkiai jis atrodo vis dar kažkaip taip, va taip aš sakyčiau. Galbūt ir Karolį išleido, bet jis po traumo, žinau, dar neritme, bet jis atidirbo savo, atbėgiojo tą situacijas, tai vis bandžiau, žiūrėjau, ieškojau žmonių, nu, kažkurios suradau ir mes buvom perlaužę eigą, iš tikro. Tai buvo tiesiog laiko klausimas, mes grįžinėjom. Nebuvo lengva, aišku, tas tritaškas su pražanga puikus buvo, bet aišku, šako, pavyzdžiui, techninė pražanga, ne? Vienas taškas, va, tau vienu tašku gaunu. Vat, kalbėsim apie tokius dalykus. Nu, pasikaršiavo, tik tai sako, aš nieko nesakiau, aš rankas iškėliau į orą. Tai va, tai sakau, pats žaidimas, tai manau, kad nu, geras buvo, įdomu buvo. Pradžioje labai stipriai pavedėm, vėlgi, reikia pripažinti, mes žaidėm nu, be visiškai centro polėjo. Nu, ta prasme, Pavelka ten, jis dar, taip man atrodo, jis dar toks dar antrokas. Pagal supratimą krepšinio matosi, kad jisai ne iš tos galbūt krepšinio šalies ir jam dar daug dalykų jam turi pasakot, kaip, kur, kas ir kada ir kodėl. Nu, save išsiėmė iš rungtynių visiškai kvailai. Tai va, tai labai gaila, nes šiandien gerai, jis jau neblogai pradėjo rodyti save, ta prasme atsigavinėti jau ir treniruotėse šiek tiek, nes buvo visiškai miręs, dingęs po rinktinės. Ir aš tikėjau, ir jis tikrai puikiai padėjo, mums ten ir blokavo, ir kamuolius ėmė, viskas kontrolė buvo gera, ir mes ten pirmavom, bet nu vėl tų kvailų pražangų. Šiaip su vienu centro polėju yra, nu, žiauriai sunku žaist, bet kažkaip žaidžiam. Ir dar, kai jisai toks jaunas ir išsidaužo save labai dažnai, tai, nu, turi rūpešių toliau. Tai va, bet sakau, šiandien už
Man pačios rungtynės eiga buvo labai įdomu kaip treneriui, ten su Šeškus, ten small ball visada, vėl ten reaguoji, darai, tokių įvairių situacijų buvo įdomu. Bandžiau ir sakau, išvairavom, viskas buvo gerai. Namų darbus buvom gerai pasiruošę, pradėjom stipriai. Paskui, sakau, keletą žaidėjų labai toks buvo labai, aš jau minėjau, neįėjo, atidavėm iniciatyvą, vėl grįžom. Geros rungtynės šiaip iš man. Tik tai, nu, sakau, labai, labai skaudžiai atrodo visas tas atėmimas mums, galimybės. Tiesiog, nu, vat, sakau, čia nieko prieš. Mes pakankamai gerų teisėjų turim ir aš, kaip sakant, norisi juos palaikyti ir palaikai. Gal karštas per rungtynės, bet jokių būdų, jokių asmeniškumų, bet nu, šitaip vyrai, nu, taip negalima. Čia turbūt, galbūt variantas būtų, matom, kad ne pirma tokia keista situacija rungtynių pabaigose, turbūt su to, dėl tų peržiūrų traktavimo kitoks gal peržiūrų galėtų būti. Yra kalbamas tokiame lygmenyje, kai treneris su teisėjais kalbėtų dėl galimybės šiaip tobulinti tas peržiūras, kada jis galima, kokios situacijose? Ne, be, būtų iš visi dėlų, jeigu ten, žinai, paskutiniai dar duotų galimybę, ar tai buvo baražanga, ar nebuvo, kažkaip tai tokius dalykus sužiūrėti, nes, nu, bet, nu, ten, ką čia peržiūrėti? Nu, ką čia peržiūrėti? Bet, vat, pažiūrėjau. Čia ne apie niuansą kalbam. Netruputėlį kontaktas ore biški buvo ar nebuvo. Čia ant rankų pasikabino žmogus, net tai, joks žaidimas kam. Šitoj situacijoj eina jie peržiūrėti, kiek liko laiko. Tai jie šitoj situacijoj, jeigu jie galėtų pakeisti savo sprendimą, tai jau būtų... Tai būtų teisybės taip atstatymas, aš už, visiškai už. Ir man patiko, tarp kitko, ta situacija, kuri buvo ryto Neptūno. Juk ten buvo atstatyta teisybė, iš principo. Ten Vilius liktai, ne, tai man tai pavyzdžiui asmeniškai, man kaip treneriui geriau tegu atstato teisybę, galbūt tai buvo, aš sutinku, Rytui galbūt skaudu, ne, Neptūnas laimėjo, bet tai buvo atstatyta teisybė, man tai svarbiau šitie dalykai asmeniškai, o ne ten, žinai, tam biurokratiškai, jie gali kažko žiūrėti ar negali. Velniop, ir visi treneriai tą patį sutinka su tuo, su kuo be kalbėjau, kaip pasikalbė, tai visi nori tiesiog, nu, tos teisybės, nu. Niekas nenori čia halevai laimėti, pavogti pergalę iš priešininko. Nu, kam čia to reikia? Neįdomu. Sportas. Dabar toks jausmas toks. Grįžtam namo su va tokiu jausmu, su nuosėdom širdyje. Jausmas nesmogus faktas, bet iš tų pozityvių dalykų šiaip visą sezoną, kiek tenka stebėti, tai Torpas atrodo, nu, įspūdingas žaidėjas. Gali būti tik tais 24 metai. Kokį jo potencialą šiaip matot? Jo, LJ'us yra žaidėjas, kuriam, manau, dar subręsti, jisai toks dabar kaip ne tas šampanas iš Prancūzijos tikras. Jis dar nori tokiu būti, bet jis dar toks, nu, tas lietuviškas Alitos, ar koks čia mes, kokį turim, dar puikus žaidėjas, puikius dalykus daro, labai gerai bendravim, deda žingsnis po žingsnio į priekį savo, bet vat, kaip pavyzdys, vat, kad ir paskutinė situacija, ten tikėtina buvo, kad man atrodė irgi ta polime pražanga, nežinau, ar buvo lankė, to jau nepažiūrėjau, nes ponos buvo, kažkaip skaudu, tai, bet, sakykim, nu, jis pats priejo, atsiprašė trenerį, galbūt buvo bauda, sako, aš neteisingai priėmiau sprendimą, reikėjo paprastą lėją pamestę, neįti tą kontaktą, žinai. Tai va, tokių dalykų jam dar trūksta ir tu įsivaizduok, jeigu tu tokį dalyką padarai aukščiausiame lygmenyje, ten kur nors Eurocup'e, pat čempionų lygoje ar Eurolygoje, tai būtų dar truputėlį per skausmingos, jam pamokos vis dar eina. Tai, bet manau, kad jo, jis vertas dėmesio žmogus, bet sakau, dar tokių, na, čia žinot, kaip yra nemažai žaidėjų, kurie yra paskubėję kažkur tai greitai. Gerai, tas pats, galim pašnekėti apie Igna Brazdeikį, ne? Paėmė babkės, išvarė aukščiausią lygį, nu ir ką, nu ir sėdė ant bankės. O tavo atsakymai, žinai, ar tu pasiruošęs ar ne, aš sakyčiau, dar gal LJ'us šitoj vietoj truputėlį reiktų dar gero sezono, užsitvirtinti, tas visas sistemas, situacijas. Nu, po metų jis galėtų šluoti minimum Eurocup'e, manau. Bet čia laiko, nes, nu, stebuklų nebūna. Žinai, žaidėjai, kur ten toj lygoj Skandinavijos, ir staiga atvažiuoji, pradžioj sezono ten visiškai dar buksuoji, nieko, ir žinai, staiga, va čia va taip, va ir taip. Tai nu, didžiulis darbas ir žaidėjų pasitikėjimas, ir mano pasitikėjimas, ir ten štabo viso kito darbas, tai čia
vis tiek, žiūrėkit, kai kurie žaidėjai kitose komandos ir sunkiai atrodo, žinai, bet taip vertas dėmesio žaidėjas. Turim kitiem metam kontraktą, nu, tai matysim, kaip čia su juo bus.